Sveiki, su jumis sveikinasi verslo kalvis Mindaugas. Šiandien pakalbėsime labai rimta tema apie tai, ko skiriasi Shopify'us, visus kitos parduotuvės nuo WordPress turinio valdymo sistemos. Turinio valdymo sistemą galima programuoti programiškai, o Shopify tiesiog galima užsiregistruoti per elektroninį paštą, tiesiog dėlioti ten turinį kaip puzlę. Tai dabar atsirado labai daug gudručių, kurie užsiima tą dalyką, kad gali jums sukurti puslapį. Nežinau, kokios kainos pas jų ten vaikšto yra iš tikrųjų, bet tai yra labai blogas dalykas, nes jums siūlo paprastą puslapį tiesiog užsiregistravo sukelti prekes. Tai visiškai nieko neveda, nes jeigu nori turėti labai gerą kokybišką puslapį, kad būtų pritaikyta SEO optimizacija ir daug kitų dalykų, iš tikrųjų, aš jums siūlau tik skurti puslapį nuo nulio, nes tenais yra duomenų bazės, tenais yra jūsų failai saugomi jūsų duomenų bazėse, jūs galite valdyti visas sistemas iš vidaus, tiesiog trinti, kelti turinį ir jums nėra kažkokių papildomų apribojimų. Tai reiškia, kad jūs susimokėję už vienus metus metinių mokestį nesuksite galvos ir jūsų puslapio niekas neatjungs. Tai reiškia, kad jeigu Shopify turite arba kitą platformą ir jūs nemokate 10 ar 15 eurų mėnesį, ir kažkurio laiko tarpu nebeturėsite, sumokėti už savo puslapį, jums tiesiog gali atjungti, tai kaip aš sakau, geriau turėti savo asmeninę erdvę, kur jūs galite reikšti ten savo duomenis, kaip norite, kada norite, panašiai, nes dabar atsiranda tokių žmonių, kurie sako, aš jums padarysiu puslapį labai greitai, kokybiškai ir panašiai, bet tai ten dažniausiai būna, nežinau, 3, 5, 10 ar 15 šablonų, kurie vienas prie vieno yra ir jūs negalite rinktis iš daugybę šablonų, kurie yra mokami arba nemokami ir programuojami, neprogramuojami, nes WordPress'as turi galimybę, kad galima suprogramuoti bet kokią šabloną ir pridėti tai, ką jūs norite pagal jūsų individualius poreikius, pradedant nuo užsakymų, langų ir taip toliau, žinai, nes gaunasi taip, kad dabar Shopify'us yra tik dropshippingo, sistema, o jeigu jūs norite vykdyti kažkokią įskaitinę veiklą, tai ilgojų periodų jūs pralošite, tiesiog turėsite kažkokį domeną, kuris bus pakabintas ant Shopify'us, bet iš tikrųjų, žiūrint tai, jeigu jūs nesirinksite turinio valdymo sistemas, tai jums programuotojas negalės padaryti jokių vidinių, programinių dalykų, tai jeigu pasirinksite Shopify'ų, ne WordPress'ą, tai su WordPress'u galite tą padaryti, tos programinius dalykus, o su Shopify'u negalite. Nes tai realiai ne jūsų turtas, ne jūsų nuosavybė, ten jums niekas nepriklauso, tai jūs gal geriau susimąstykit, ką jums siūlo kiti tokie kvailiukai, kurie nieką nesugeba, kurie tik moka užregistruoti ant elektroninių paštų svetainę ir nupirkti duomeną, tai jūs gal galvokit, o čia sugavo, ką jūs darot. Tai jeigu jūs negalvosit sugavo, tai jumis apgaus lygioje vietoj, taip jūs sumokėsit gal 50 eurų, ar nežinau, ar 80 ar 20 eurų, už registraciją pilną ten įkels kažkokių prekių ir ką jūs toliau darysite, tai jūs gali rinktis profesionalus iš tikrųjų, nes tie tokie dabar influenceriai, tai nežinau, neminėsiu pavardžių vardų, kurie apsišaukėliai, sako, mes jums sukursime, interneto puslapį ir panašiai, tai TikToko žvaigždės, tai jie nieką nesugeba, jeigu jie nemoka, skirti turinio valdymo sistemą su WordPress'o arba PrestaShop'o nuo Shopify'us. Tai apie ką kalba yra, tiesiog visus programuotojus dabar varo į kampą kažkokie snargliai, ten nesustupėję 18-mečiai, 22 metų vaikinai, kurie, dar snarglį brauko nuo savo lūpų ir žiūri, kad jie čia tas puslapius, kurie, tai jūs, rinkitės programuotojus, ar jūs nemastot savo galvą, ar jūs nesklandat, ką tai reiškia, puslapio sukūrimas, tai nėra, kad atsisėdė tenais 5 minutus ir sukuri, tai yra rimtas darbas. Visi apmokėjimai, pajungimai, derinimai, taip toliau, tai yra vidinis procesas. Ne už snarglius ateis, pasakys man smūgiai pinigus ir aš tau sukursiu tau Shopify, tai neaišku, jis pasakys, ant Shopify'us jis tai dažniausiai atveju apgaus, tai tu mąstyk su galva, ką tu renkės, ir jeigu norite rinktis verslo kalvio paslaugas, aš kaip programuotojas, kaip marketingo specialistas, aš jums galiu sukurti puslapį, pagal jūsų šablonus, pagal jūsų dizainus, arba galime imti mokamą variantą, galime bet ką padaryti,
Ir jeigu ten rūšies nagliai jums siūlo, ta prasme, puslapį už 20 eurų, tai jūs galvokit su galva, ta prasme, jeigu neturit savo galvoj košės, tai gali šis, ta prasme, nekurkite savo puslapį, ta prasme, tai gal pasikonsultuokit, tai jeigu mašiną vežit pas kažkokio šūdarankių ir jums, nežinau, suvedina mašiną, tai jūs gal nevežit pas to šūdarankių, ar pats kaip šūdarankis tvarkysit tą mašiną, tikriausiai, kad ne, tai gal nereikit pas specialistus, tai aš kaip verslo kalvis rekomenduoju rinktis mano paslaugas. Aišku, galite tų žmonių paslaugos rinktis programuoti, bet tikrai nesirinkti šūdarankių, to prasme. Tai ačiū, kad buvot su manim, žiūrėt mano video, tikriausiai viską išaiškinau. Jeigu dar neaišku, rašykit privačiai, paaiškinsiu dar labiau, gal truputį grubiau, kad jūs suprastumėt, ateitų jums košė į tą galvą, to prasme, ir kad pasirinktumėt programuoti paslaugas. Aš tai ginu visus programuotus, bet ne tokius šūdarankius, kurie galite tik tokia skelbtis ir sakyti, kad aš kuriu puslapius. Tai jeigu tokie šūdarankiai tik tokina ir dar ten kažką daro, tai atsiprašau, žinai. Nieko čia prieš neturi, žinai, bet aš tai siūlau rinktis profesionalą paslaugas, nes jums nieko kito nepadarys, prasme, tie šūdarankiai. Tai su jumis buvo Verslo kalvis, sekite mano kanalą, ačiū, kad buvote su manim, žiūrėkite toliau, viso gero.